Lietuvos vyrų krepšinio rinktinė jau lapkritį pradės kovą dėl kelialapio į 2019 pasaulio čempionatą, tačiau Dainius Adomaitis negalės kliautis geriausiais savo kariais, atstovaujančiais Eurolygos ir NBA klubams. Šios lygos nesutiko daryti pertraukų sezono metu ir taikytis prie naujos FIBA atrankos sistemos. FIBA kreipėsi į Lietuvos kūno kultūros ir sporto departamentą, sulaukė organizacijos palaikymo. Pagal naują varžybų sistemą beveik ketvirtadalį sutrumpėjo pasirengimas atrankos varžyboms. Tuo pačiu sumažėjo žaidėjų fizinis krūvis, o Europos šalių krepšinio mėgėjams atsiranda galimybė namuose stebėti nacionalinių rinktinių varžybas. Tokiu būdu nacionalinėms rinktinėms atstovautų tik geriausi šalies sportininkai, todėl departamentas pritarė FIBA iniciatyvai atrankos į Europos ir pasaulio čempionatų sistemą vykdyti langų principu. Kad nacionalinėms rinktinėms atstovautų geriausi krepšininkai, FIBA reikalinga Eurolygos malonė. Departamentas pranešime pripažino neturintis teisinių ir finansinių svertų daryti įtakos Eurolygos sprendimams, todėl pozicija tik simbolinė. Valstybė turi paremti organizaciją, kaip ir valstybinė, vadinkim, organizacija. Ir, reiškia, o Eurolyga yra kaip NBA, yra privačios kompanijos. Tai žiūrint iš mano pusės, iš mano asmeninės pusės, aš visgi sakyčiau, kad rinktinė yra prioritetas ir žaidėjai turėtų būti, būtų galimybė suteikiama žaisti už nacionalinę rinktinę. FIBA šalininkai ragina Eurolygą prisitaikyti prie naujo tvarkaraščio ir išleisti žaidėjus į rinktines. Milašius svarsto, kad planus galbūt turėtų keisti FIBA. Na, aš nemanyčiau, ar tai yra teisingas tvarkaraštis, nuo to pradėkime. Tvarkaraštis ar teisingas FIBOS tvarkaraštis. Vat susėsti visiems stalo, apalaus stalo ir sakyti, kaip dėliojom tvarkaraštį. Ir jeigu galima sudėlioti tvarkaraštį, kodėlgi žaidėjai negalėtų atvažiuoti. Čia yra tik tai tvarkaraščio reikalas. Aš galvočiau, kad galėtumėm mes, sakykime, ir sezonui baigiantis sužaisti ilgesnį turnyrą. Toliau, nežinau, kaip tai 17 dieną rugsėjo baigėsi visi Europos, visokio pasaulio čempionatai. Galbūt reikėtų pradėti anksčiau šitos čempionatus. Liepos mėnesį atostogos. Arba nacionalinių čempionatų sutrumpinti, sakykime. Anot Milašiaus išeities reikia ieškoti tik prie darybų stalo, tačiau nesvaidantis ultimatumais ir grasinimais. Kol kas situacija Europos krepšinėje panaši į šachmatų poziciją patą, kai nugalėtojo išaiškinti neįmanoma. Reporteris Donatas Grybauskas, Vilnius.